Eidamas 76-uosius metus mirė filosofas, ilgametis Vilniaus universiteto dėstytojas profesorius Arvydas Šliogeris. Daugiau kaip 40 metų jis dėstė filosofiją Vilniaus universitete, nuo 2003-ųjų 10 metų buvo filosofijos katedros vedėjas. Šliogeris yra parašęs daug filosofijos knygų ir straipsnių, išvertęs didžiųjų vakarų mąstytojų veikalų. 1992 metais Šliogeris gavo Lietuvos nacionalinę kultūros ir meno premiją. Užuojautą dėl filosofo mirties reiškia Lietuvos vadovai. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad Lietuva neteko vieno ryškiausių mąstytojų ir visuomenės kritikų.